Galingus Lietuvos balsus į pergalę lydi Euronix, ryškiausia žvaigždė elektronikos visatoje. Katažina, kaip jūs neverkėt, nesuprantu. Kokia kalba man kalbėti? Ta, kurią suprantat. Ну, то в таким разе мове, в таким языке, в котором разумею. Мерун, išvert, прошу. А ты kalbiesi ta kalba, kurią suprantu. Kalbiesi kalba, kurią suprantu. Tai yra vienas mėgstamiausių mano kūrinių. Ir kai man teko, atsiprašau, šį kartą atsiplėsiu šiek tiek. Gerai. Kai man teko dalyvau šokių projekte, net nekilo abejonių, pagal kokį kūrinį šoksiu pirmąjį šokį. Jisai mane be galo jaudina. Tina, nepykit, bet mane šį vakarą kažkaip nesujaudino jūsų pasirodymas. Tai, kad jūs be galo talentinga ir turi didelį balsą, tai faktas. Su to aš net nesiginčiu. Tačiau buvo daug dūmų, buvo daug efekto, bet nebuvo to jausmo, kurį norėčiau išgyventi. Nebuvo tų šiurpuliukų. Tik tiek. O balsą jūs turite nuostabų, didelį, jūs esat jau talentas. Sveikinu. Ačiū, Katažina, aš viską išverčiau, mes susikalbėjom. Arūnai, Inga. Aš gal paprieštarausiu, iš tiesų labai gera Larios Fabian daina, šiek tiek netrūko. Mes matėm, kaip dainavo neseniai Mariah Carey New York'e, linksmų kalėdų dainą, pro šalį visą kūrinį. Bet pasakysiu tiesiai šviesiai. Samantha Tina, jeigu tu būtum lietuvaitė ir lietuviai galėtų už tave balsuoti taip kaip už savus, mes turėtume va dabar matyti prieš save būsimąją Lietuvos balso nugalėtoją. Bet perfrazuosiu patarlę, kad svetimam krašte pranašu nebūsi ir tau reikia būti ne vieną, o 10 galvų aukščiau už visus kitus, kad laimėtum šiam projekte. Ko ir labai linkiu, nes tu to verta. Šaunuolė. Ačiū. Ačiū, Arūnai. Mes galim paprašyti žiūrovų atiduoti savo simpatijų balsą už Samantą Tiną. Jos konkursinis numeris šį vakarą yra 09. Nepamirškit. Donatai. Su viena pusė vienareikšmiškai sutinku su Arūnu dėl to, kad pirmiausia, kas eina į galvą, dar du dalykai. Tai yra pasitikėjimas, kurį tu turi, Samantą. Ir kitas dalykas tai, jog tu esi ne iš Lietuvos ir kaip būtų keista, atrodo šie faktoriai lemia tai, jog žiūrovų simpatija yra pakankamai maža, nors realiai šito projekto rėmose tai yra, apskritai nežiūrint į tai, kad tu iš kitos iš valstybės esi, tai neturi jokios įtakos, bet tavo pasitikėjimas yra kaip tik tavo privalumas šitam projekte. Aš sutinku su to, kad mes turėtume žiūrėti absoliučiai balsą, dėl to, kad iš tiesų tu, mano nuomonės, viena apskritai iš favoryčių viso šito projekto dabar. Ir mes tau turime absoliučiai suteikti pilną laisvę, nes jeigu tai pasakytume Arūnas, galbūt tai būtų neobjektyvu, bet mes su Arūnu 100% sakom, kad žiūrovas privalo tai vertinti kaip lygus su lygiais tarp visų čia esančių. Aš tau linkiu didžiausios sėkmės, tu šaunuolė. Sutinku su Donatu, juolab, kad Lietuvos balse karaliauja muzika, gyvas garsas ir gyvas atlikimas. Čia balsas yra svarbiausias. Merūnai. Nežinau, aš kaip, tiesą sakant, labai daug apie tai galvojau ir galvojau, ant kiek čia reikėtų kažką manipuliuoti ar kalbėti, žmonėms sakyti, teikti kažką. Aš jutau daugiau negu Katažina, man tai yra turbūt pirmas žmogus šiame visame projekte, kuris vertas pergalės. Ir su tokiais vokaliniais domenim ir tokiu pojūčiu garsui ir dainai, kiekviena išdirbta, kiekviena nata, žinau, kiek tu dirbi, kiek tu savęs atiduodi tam visam, kiek tavo pedagogas kažkada į tave įdėjęs. Tai yra didžiausia dovana, kad tu per savo visą gyvenimą, manau, esi uždirbus. Tai yra juodas darbas ne ant scenos, bet kažkur tai klasiai, kur tikri muzikantai ir dainininkai dirba. Ir nebūkim abejingi, nebūkim dar kartą iš N raidės tas baisus žodis ir vertikite muziką, nes muzika sienų neturi, gerai? Ačiū Jums visiems.